Jau 50 metų, kaip masinių informacijos priemonių skleidžiama šio laikinė kultūra, veržysi į mūsų kasdienybę. Pop muzika, rokas, populiaroji spauda, FM radijas, kinas, televizija, internetas – daugybė kanalų, kurie transliuoja ir daro prieinamą šią kultūrą. Lengva suprasti, kad ji įtakoja mūsų gyvenimo ir mąstymo būdą. Šiandien ši terpė kaip vieta evangelizacijai yra tapusi iššūkiu bažnyčiai. Daugelis pastorių, kunigų, krikščionių žurnalistų ieško būdų, kaip pasitelkti šį kultūrinį pasaulį ir atnaujinti kalbėjimo apie evangeliją būdą. Muzika mano tikėjimą įkvėpė, maitino ir stiprino. Ji man pagelbėjo tarnystėje ir skatino pranokti save. Taigi kiekviename mano gyvenimo įvykyje, o ypač tikėjime, muzika darė lemiamą įtaką. Steve Stockman jau 30 metų yra presbiterijonų bažnyčios pastorius. Jis gyvena Belfaste Šiaurės Airijoje, kur dirba Fitzroy parapijoje. Manau, jog muzika yra ta meno forma, kuri man patinka labiausiai ir yra man geriausiai pažįstama. Pavyzdžiui, pasiruošimas pamokslui taip pat labai reikalauja meniškumo. Visą savaitę apie jį galvoju. Bandau atrasti, kaip atskleisiu Biblijos ištrauką, kokiu teologiniu aspektu ją aiškinsiu, kuo pradėsiu ir kuo baigsiu. Būna akimirkų, kai dėl to kovoju. Tuomet klausausi muzikos, žiūriu filmo ištrauką arba skaitau knygą ir staiga kokia nors citata man suteikia šviesos. Tai tarsi plyšys užtvankoje, pro kurį vanduo ima laisvai tekėti. Tai viską nušviečia. Steve BBC radijoje keletą metų vedė laidą apie krikščionišką muziką. Būdamas tinklaraštininku, valdybininku, jis taip pat yra knygos Walk on YouTube dvasinė kelionė autorius. Aš buvau didelis pop muzikos gerbėjas. Man patiko Beatles. Paauglystėje buvau ateistas, o Beatles buvo mano dievas. Ir štai kas nutiko, išgirdau Beatles dainuojant All you need is love, visa ko tau reikia yra meilė, o po to jie iširo. Tais laikais muzika man padėdavo išreikšti egzistencinius klausimus, atsigręžti į save, ji rodydavo visą, kas buvo negerai pasaulyje, bet neatsakydavo į problemas, apie kurias kalbėdavo. O po to aš sutikau Jėzų. Kai suvienijau Jėzų su roko muzika ir mano santykių su kultūra, kurią pažinojau, tai leido man užduoti gerus klausimus ir rasti gerą atsakymą. Pirmuosiuose apaštalų darbų skyriuose, Naujajame testamente, mokiniai iškeliauja skelbti gerąją naujieną. Jėzus juos išsiunčia į pasaulį, o per sekmines juos pripildo šventosios dvasios galybę. Taigi, mokiniai išeina ir pradeda pamokslauti. Pirmoji vieta, kur jie nueina, tai sinagogos. Ir taip skyrius po skyrius, kai tik jie nukeliauja į kitą miestą, jie eina į sinagogas, ten kalbėdami apie Senąjį testamentą, apie Mesiją, apie Dievo avinėlį, apie visus tuos dalykus, kuriuos sinagogose jų klausantis žmonės žino. Tuomet jie sako, kad visa tai išsipildė Jėzuje iš Nazareto, Dievo sūnuje, kuris buvo nukryžiuotas, prisikėlė ir įžengė į dangų. Tokiu būdu jie pamokslauja, eidami į sinagogas ir vartodami jų kalbą bei kultūrą, įtraukia į tai pasakojimą apie Jėzų.
Apaštalų darbų 17 skyriuje mes skaitome, kaip Paulius daro tą patį Atėnuose. Jis naudoja tą pačią simboliką, tas pačias kultūrinės išraiškas, tačiau atėniečiai jo nesupranta, nes jie nėra žydai. Tuomet Paulius turėjo atrasti kitą būdą, kaip skelbti gerą naujieną kitokioje kultūroje. Taigi, jis apeina miestą apžiūrėdamas meno kūrinius, klausydamasis filosofų, skaitydamas jų poetus. Viską apsvarstė, sugrįžta ir pradeda pamokslauti iš naujo. Tuomet jis sako, girdėjau, ką byloja jūsų poetai, girdėjau, ką kalba jūsų filosofai. Ir tai yra geri dalykai, tačiau aš noriu jums dar kai ką pasakyti. Ir tuomet jis kalba tuos pačius dalykus, kuriuos sakė sinagogose. Jis išnagrinėjo kultūrinį kontekstą ir tuo remdamas jis sako, štai čia Jėzaus vieta jūsų kultūroje. Pauliaus veiksmai mus atveda prie klausimo, kaip nutiesti tiltus tarp bažnyčios ir šiuolaikinės visuomenės. Kaip kalbėti biblinę kalbą ir tuo pat metu suprantamai tiems, kurie neturi krikščioniškos kultūros. Man regis, turime suprasti, jog gyvename šiuolaikiniuose Atėnuose, todėl reikia rasti priemonių, kad mūsų žinia būtų išgirsta. Neseniai vienoje konferencijoje, kurioje lankiausi, pranešėjas perskaitė eilutę. Niekas neteina pas Jėzų, jei neišgirsta gerosios naujienos. Ir paklausė, ką tai galėtų reikšti. Kažkas pakėlė ranką ir pasakė, tai reiškia, kad turime skelbti gerąją naujieną. Tuomet pranešėjas atsakė, ne, čia pasakyta ne tai. Čia norime pasakyti, jog jie turi išgirsti gerąją naujieną. Gali jie skelbti, bet jos niekas neklausys arba negirdės, nes nedainuojame arba nepamokslaujame, jiems suprantama kalba, su jiems suprantamomis nuorodomis. Niekas neteis pas Jėzų, kol neišgirs kultūriškai prieinamos ir suprantama kalba perduotos gerosios naujienos. Taigi įsidėmėkime, mes esame Atėnuose. Tai laikas remtis jiems pažįstamais dalykais, išeiti pas juos ir pamokslavimai įlieti jų kontekstą. Paulius išeina ir studijuoja kultūrą. Tačiau labai ilgai bažnyčiai ignoravo kultūrą. Mes netgi neturėjome teisės klausytis roko. Jei Paulius Atėnuose nebūtų turėjęs teisės klausytis poetų, muzikantų ir filosofų, jo apaštalavimas nebūtų buvęs veiksmingas. Per ilgai mums buvo draudžiama kažką žiūrėti, skaityti, klausyti. Ilgą laiką Šiaurės Airijoje nebuvo galima eiti į kiną, nes manyta, kad tai iš velnio. Pasinaudoti kultūrą reikalinga tam, kad liktume prisijungę prie pasaulio ir galėtume kalbėti pasauliu jam suprantamą kalbą. Štai dėl ko Steve remiasi kinu, literatūrą ir šiuolaikinę muziką. Todėl ir sukūrėme renginių ciklą Evangelija pagal. Kadangi šių renginių metu savo auditorijai kalbu apie šiuolaikinę kultūrą ir atskleidžia įvairius šiuolaikinės kultūros dalykus, kurių jie nesuprato arba net negirdėjo. Bet taipogi padedu jiems suprasti jų gyvenime dalykus, kuriuos jie patys girdė arba skaito. Iš viso YouTube grupės repertuaro viena daina man kalbėjo labiausiai. 1987-aisiais išleistame albume The Joshua Tree jie įrašė dainą pavadinimu Aš vis dar neradau, ko ieškau. Būtent dėl jos krikščionis kalbėjo Ak Bono prarado tikėjimą. Kaip galime būti Kristaus mokiniu ir nerasti tai, ko trokšti? Bet pažiūrėkime atidžiau, apie ką kalba ši daina. Tu nutraukiai pančius, tu nuplėšiai grandines, tu nešiai mano kryžių ir mano gėdą, tu žinai, jog aš tuo tikiu. Jungtinėse valstijose ji buvo perkamiausių albumų sąrašo priekyje net 4 savaites. Leiskite jums pasakyti, kokios yra šios dainos ištakos. Tai parašyta laiške Filipiečiams 3 skyriuje. Aš nesakau, kad jau esu šitai gavęs ir tapęs tobulas, bet vėjuosi norėdamas pagauti, nes jau esu Kristaus Jėzaus pagautas.
Vis dėlto, broliai, nemanau, kad jau būčiau tai pasiekęs. Tik viena tikra, pamiršęs, kas už manęs, aš veržiuosi pirmin į tikslą, siekiu laimikio aukštybėse, prie kurio Dievas kviečia Kristuje Jėzuje. Iš pradžių Šventasis Paulius sako, aš tikiu, kad jis visą tai padarė dėl manęs, tačiau veržiuosi pirmin į tikslą, nes nemanau, kad jau būčiau radęs tai, ko jie ieškojau. 1979 metais, tuo metu, kai pasaulyje dvelkė charizminio atsinaujinimo vėjas. Taigi 1979-aisiais, kai atsiverčiau, kažkas man pasakė, kad grupė Jūčių yra krikščioniška grupė. Tuomet sau tariau, kad jų pasiklausysiu. Parsinešiau į namus jų albumą October, klausiausi pirmos dainos Gloria ir mano visiškai jaunas bei entuziastingas tikėjimas buvo sukrestas per pirmasis 3 minutes, juk tai iš tiesų buvo šlovinimas. Tačiau ne toks šlovinimas, kuris vien kyla į Dievą ir greitai išsikvepia. Tai buvo šlovinimas, kuris skatina savo gyvenimą atiduoti Dievui ir eiti pas kitus. Tik tavyje aš pilnatvę randu. Tai lyg atrasti, kas yra Dievas ir jam atiduoti tai, kas esu. Būti roko dainininku, autentiškai gyvenant tikėjimu. Tas dvilypumas, kuriuo atrodytų neįmanoma gyventi, įkvepia grupės jūtų gyvavimą dar ir šiandien. Paul Hewson, kuris vėliau taps Bono, David Evans, kuris taps The Edge, Adam Clayton ir Larry Mullen Jr. dar mokydamiesi licėjuje nusprendžia sukurti roko grupę. Tuo pačiu metu Paul, David ir Larry uoliai lanko krikščionišką grupelę Shalom, dideliems reikalams. Ginti taiką ir susitaikinimą Airijoje, 2000 metų skolų panaikinimo besivystantiems kraštams kompanijoje, kovoti prieš AIDS Afrikoje su savo paties organizacija One. 1988 metais muzikiniame laikraštyje Hot Press jis pasisako, mano tikėjimas Jėzumi Kristumi, kuriam nerūpi socialinis teisingumas arba vargšai, yra nieko vertas. Šiek tiek droviam ir santūriam būgnininkui Larry niekuomet nepatiko, kad muzika būtų naudojama kaip pamokslavimas. Viename interviu jis pasakė, užtenka, kad daina būtų grojama ir kas turi ausis, gali išgirsti. Tarp kitko, tai atspindi tai, ką Jėzus darydavo su savo palyginimais. Iš tiesų, Jėzus papasakoja savo istoriją palyginimais ir išeina. Ir kone kas kart mokiniai bėga paskui jį klausdami, ką nori tuo pasakyti. Minios niekuomet neišgirdo Jėzus paaiškinimo. Jis nepasakoja istorijos savo galvodamas, puiku, tai man leis jiems pamokslauti apie... Jis pasakoja istoriją ir dvasia yra ten, o turintieji ausis išgirsta. Visa tai daro YouTube. Jie pasakoja savo asmeninius išgyvenimus ir įsitikinimus, ypač Bono. Jie tai atneša į didžiausias pasaulio scenas ir sako, mes esame pasiruošę būti druska ir šviesa. Mes tik barstysime druską savo dainomis ir koncertais ant šios visuomenės ir stengsimės, kad tamsoje bent truputėlį suspindėtų šviesa. Štai kur viso to raktas. Nėra reikalo, kad šviesa spindėtų šviesoje. Ir neturi jokios prasmės priekaištauti tamsybėms, kad jos yra tamsios. Kai visur šviesu, bet reikia nešti šviesą į tamsybės. Bažnyčia yra lyg druska statinėse. Bažnyčia kartais yra lyg šviesoje spindinti šviesa. Jūčiu, jie ėjo į tamsybės ir leido suspindėti šviesą į tamsybės. Tie, kurie turi ausis, tai išgirsta. Ir tie, kurie iš tiesų ieško, tikrai gali rasti šviesą. Jūtų tekstų gilumas ir turtingumas įkvėpė ne vieną autorių studijuoti kontekstą ir žinios esmę. Get Up of Your Knees knyga yra kelių pastorių, naudojusių jūtų dainas iliustruoti savo pamokslams rinkinys. Jo pabaigoje pridėti 6 savaičių kursai su jūtų albumais skirtais atskleisti krikščionišką tikėjimą. Gavau jaunos mergaitės iš JAF elektroninį laišką. Nežinau, kaip jis sužinojo, kad turi pasirodyti mano knyga. Galbūt pastebėjo reklamą. Ji man atsiuntė elektroninį laišką sakydama, dėkui, kad paruošėte šią knygą apie YouTube tikėjimą.
Supratau, kaip šiai grupiai yra svarbus tikėjimas. Pati esu didelė šios grupės fanė. Visai neseniai nusprendžiu, jog norėdama suprasti visus YouTube muzikos prasmės lygmenis, turiu pažinti tikėjimą, apie kurį jie dainuoja. Taigi nuėjau į Biblijos studijų grupę ir ten atradau tikėjimą. Toby yra vienos grafinio dizaino agentūros meninis vadovas. Jis yra Londone esančios Švento Anzelmo bendruomenės narys. Švento Anzelmo bendruomenė – tai vieni formacijos maldos, bendruomeninio gyvenimo ir tarnystės metai, paskirti labiausiai nuskurdusiems, įsteigta Canterbury arkivyskupo Justin Welby iniciatyva. Šia formacijos programa taip pat rūpinasi ir Šamanov bendruomenė. Toby mums pasakoja, kaip iki jo atėjo Viešpats. Augau klausydamas gana sunkios muzikos. Grįždamas iš mokyklos paprastai užsukdavau į biblioteką ir peržvelgdavau Pure Volume svetainę, arba užeidavau į vietinę diskų parduotuvę ir visada imdavau tuos CD, kurių viršeliai buvo ypatingai meniški. Mane visuomet traukdavo gražios diskų pakuotės ir su jomis grįždavau į namus klausytis dainų. Mes gyvenome nedidelėme miestelėje, kur nebuvo daug kultūrinės veiklos, todėl visuomet pastebėdavome, kai išeidavo kas naujo. Aš augau nekęsdamas bažnyčios ir nedalyvavau jas gyvenime. Kultūriniu požiūriu bažnyčia manęs nedomino. Turiu stiprų skaitimo sutrikimą, o mokykloje mums duodavo Bibliją, parašytą Šekspyro laikais, visiškai senovinę kalbą. Ir aš sakydavau, nesuprantu to ir manęs tai nedomina. Aš visai nesupratau jos skleidžiamos žinios. YouTube, bei ieškodamas mėgstamų grupių video filmų, jis pastebėjo Aaron Gillespie klipą Nothing but the blood of Jesus. Kai pirmą kartą išgirdau šią dainą, prisimenu, kad ji mane paskatino jaustis keistai, tarsi joje būtų kažkas neįtikėtino. Atsimenu, jog YouTube šoninėje juostoje buvo parašyta Šlovinimo mokykla ir tai buvo Nashville roko grupė. Tai buvo ta pati daina, tik kita patobulinta versija. Šiame albume buvo ir Hillsong intarpas With Everything. Perklausiau ir ją įsimylėjau. Vaikščiau po Londoną klausydamasis šios dainos. Galbūt nesupratau, kad dainuoja, bet man ši muzika labai patiko ir man buvo gera. Tai mane atvedė prie kito video klipo I Surrender. Atsiduodu. Tai buvo lyg pirmasis žingsnis. Atsiduoti tai pirmasis žingsnis. Tu pradedi dainuoti, atsiduodu. Ir po kiek laiko klausiu savęs, kam aš atsiduodu ir ką reiškia atsiduoti. Sakiau savo, kad vis dar nesu krikščionis, kad neturiu jokio ryšio su Jėzumi, bet klausausi šių nuostabių dainų. Prisimenu, kaip iš naujo perklausiau dainą With Everything ir ruošiausi klausytis dainos I Surrender. Pasakiau savo, kažkas šioje dainoje man patinka. Ieškojau Google ir radau, kad ji parašyta Hillsong bažnyčios Londone. Aš sureagavau, ką? Tai bažnyčia, tai ne muzikinė grupė, kaip tai įmanoma? Taigi, aš atsiradau Westminsterio Emanuelio bendruomenės centre, kai Robin Morgan išlipo ant scenos ir pradėjo groti šią dainą I Surrender. Jis paaiškino, ką reiškia atsiduoti, ir aš pamaniau, ak tai štai, ką reiškia daina, kurią visą tą laiką dainavau. Tai buvo didelis žingsnis. Jaučiau, kad širdis man sako, taip, tai turi dabar tau įvykti, kad pažintum Dievą. Mes privalome dvasiškai paruošti ateinančią kartą, kad ji galėtų eiti toliau ir dalyvauti kultūrinėme gyvenime labiau nei mes patys. Tai yra rizikinga ir reikia naujai atrasti asmens laisvę. Dauguma menininkų vis dar sunkiai randa vietą bažnyčioje. Jei jie dainoje aprašo, ką išgyvena, gali išgirsti.
Čia nekalbama apie Jėzų. Tu negali to dainuoti. Jei mes nepakeisime savo požiūrio, niekuomet negalėsime išauklėti ateinančios kartos dalyvauti kultūrinėme gyvenime. Steve Turner, parašęs keletą nuostabių knygų apie tikėjimą ir meną, kalbėjo Green Belt festivalyje apie YouTube. Jis sakė, jog visi krikščionys turi turėti ryšį su kultūra. Jis sakė, mes turime įsitraukti. Taigi turime būti kultūroje. Tai pirmasis žingsnis - nelikti savo gražiose ir senose bažnyčiose, bet šaukti laukia esantiems. Žodis tapo kūnu ir įsitraukė į kultūrą. Antra, jis sakė, mes turime būti informuoti. Kaip Paulius Atėnuose, mes turime pažinti kultūrą ir klausimus, kylančius tai kultūrai. Galiausiai, trečiasis dalykas yra labai svarbus. Mes turime palaikyti ryšį. Kitais žodžiais tariant, kai kurie gyvena kultūroje, bet nepalaiko ryšio su bažnyčia ir išgyveno kovą, nes turi palikti bažnyčią, kurioje įsipareigojo. Tačiau jie pasidaro taip atkirsti nuo bendrystės, nuo broliškumo ir nuo dvasinio maisto, kad jiems pasidaro sunku išgyventi. Dabartinė mūsų problema ta, kad dauguma gerų menininkų mus paliko, nes mes nesugebėjome jų pamaitinti ir neleidome jiems realizuoti savo pašaukimo. Taigi jie paliko bažnyčią ir atsidūrė kovų sūkuryje. Tam reikia laiko, kantrybės, kūrybiškumo ir daug pasitikėjimo. Išlieka didžioji viltis, tai mano bažnyčia ir pragaro vartai jos nenugalės. Taigi, neišsigaskime. Pirmyn, įsitraukime. Mes galime paprašyti kiekvienam iš mūsų bei visiems menininkams malonės išmokti kalbėti taip, kad Evangelija būtų išgirsta visuose pasaulio lygmenyse. Iš apaštalo Pauliaus laiško Efeziečiams 3 skyriaus 8 ir 9 eilutės. Man iš visų šventųjų mažiausiajam atiteko malonė skelbti pagonims nesuvokiamus Kristaus turtus ir atskleisti visiems, kaip turi išsipildyti slėpinys nuo amžių uždengtas Dieve visų dalykų kūrėjuje.